Pildyk pristato pigių SMS planą Mygtukas. Hei, čia Modus, mano naujas draugelis. Jis didžėjas. Ar gali suorganizuoti pakvietimus į klubą? Ne, ne, aš jau turiu merginą. Ne, ne, mes su Erika norim į vakarėlį. Na, nelabai. Na, gal plaukai kaip tavo. Jis nieko negirdė. SMS'ink. Dabar planą užsisakyk nemokamai. Siųsk žodį mygtukas numeriu 1556. Daugiau informacijos apie planą www.pildyk.lt ir nemokamų telefono numeriu 117. Pildyk. Pigiausia.